paėmė mane. Aišku. Na, Evgenija, tai kas vyksta? Kur, kada? Dabar. Kur mes važiuojam, ką mes darysim? O čia tokia ataskaita, taip. Buhalterį rinksime. O kam tu reikia buhalteris? Pats nemokė skaičiuoti, daryti verslą? Visą galvą meistras. Nemokė, nenori ir nemokė, nori daryti savo. Tai va, fainai, buvo 6 žmonės, 6 buhalteriai, va, sėdėjo. Ir labai geras pavyzdys buvo, Virginijų buvo linksma, ne? Tai man dar linksma buvo prieš tave. O kas buvo prieš tave? Tai aš kaip, aš iš pradžių, tai va, visi, kas mato šitas va, kėdės, tai stalus specialiai sustumiau tenais, o kėdės pastačiau, kad jos būtų čia, nes aš norėjau, kad Evgenijus stovėtų čia. Ir kad čia žiūrėtų į Evgenijų. Nu, tai yra į tave, žinai. Bet vos tik tais pradėjo rinkti žmonės, visi automatiškai kėdės iš karto prie stalų susistumė. Gerai, tvarko, praeina ten 20 minučių. Taip. Po 12:18 išeina viena pirmų, ateina, aš čia jie sėdė, aš jiems nieko nesakiau. Sėskit, ateina ir viskas. Ir aš sėdžiu ten, darau savo reikalą. Ir tada... Ateina ta moteris, viena iš pirmų, nežinau ten koks vardas, ir neklausė, tai kada čia ateis? Tai ko mes čia susirinkom? Nu, sako, ponė, jeigu nenorit laukti, tai išeikit. Tai kaip ilgai čia man reikės laukti? Ponė, sako, jums nereikia laukti, išeikit. Tai. Nu gerai, sako, 5 minutės palaukti ir ateis. Nu ir tada tu ateis. Tai paskui ir neišė. Jo. Ir neišė, taip. Ja. Vat kas keista, ne? Keista. Neapkalbam nieko, negražu apkalbėti, bet jūs žinote, kad aš kalbu su meilė visada. Aš šitas pasimsiu. Visada, draugai, kalbu su meilė. Ką reiškia su meilė? Visas tai, ką aš kalbu ir apkalbu, tik tam, kad žmogus suvokti, kad jisai ateina į darbą ir galbūt gauti ant to 600 ar 1000 eurų, iš tikrųjų gali gauti 3000, bet būtent dėl jo mąstymo, dėl jo požiūrio, dėl to, kad kaip jis elgiasi, kaip jis nesupranta, kaip jis nesigilina, būtent dėl to, jis eina dirbti už minimumą, tai jis yra liūdno, ar aš noriu padėti. Ir sėdi 6 žmonės ir aš sakau, o pirmiausia, nuspręskite, ar jūs norite dirbti pas mus, pas mane vertybės, skaidrumas, ryštas, drąsa, pasitikėjimas, mes šeima, mes darom gėrį, reikės dirbti, bus visą laiką inovacijos, bus visą laiką iššūkiai. Du žmonės atsistoja šie. Svizduokite. Tai dabar, ar vat, tie žmonės, ar yra nors viena paaiškinimas, kad jie gyvena ne taip, kaip nori. Kas kaltas? Tik jie. Jie nenori. Jie nori užsidaryti iš to kompiuterio, atsisėsti kažkur, tai sėdėti ir kad visi nuo jų atsiknysto. Todėl jie taip gyvena. Todėl vieną kartą į metus, gerai, kad negyvenime į Egiptą. Vieną kartą į metus į Egiptą. Todėl, draugai, viskas jūsų rankose. Liko 4 žmonės, nu, kažkas ginčiusi, kažkas tylus, kažkas... Buhalteris yra dešiniu. Mąstantis buhalteris, o ne techninis kažkas. Aktyvus, kažkas labai nori. Labai patiko viena moteris, kuri pasidomėjo manimi, pažiūrėjo, ką aš veikiu, ir jinai atėjo žinodama kur. Ne vienas žmogus daugiau to nepadarė. Vėlgi, kaip manote, kas, nu, kas pretenduoja į pirmą vietą gavo darbą? Faktas, kad žmogus, kuris mane myli, jis pasidomi, jis nori sužinoti, kuris nebėjo iššūkių. Patiko, kai kitas vyras atsakė, sako, taip, nu, tai yra nauja įmonė, kūrima, kiekvieną dieną iššūkį, fainai, sako, kur tu nešneku, sako, aš mėgstu dirbti. Ko toks tylus? Na. Kaip nuomonė? Aš daugiau dirbu, negu kalbu. Nu, irgi fainai, kai vyras tikras, ko čia plepėti. Kitas vyras su didelė nemaža patirtimi. Labai daug visko šnekėjo, bet ne apie tai, kad gau darbą. Man labai keisti žmonės, aš jūs myliu, nes aš daug labai sudėtinga suprasti. Jūs atinate darbo pokalbį, bet jūs nepardavinėjat save. Jūs kalbate apie bet ką, bet nepardavinėjat save. Žiūrėk, gal mums reikėtų pravesti kada kokius mokymus, kaip... Parduot save? Jo, nu, darbo pokalbį, žinai. Nu, kad matai, mano vertybės tinkamos labai mažam procentui. Tai jeigu susiduok, per 5 minutės, ką aš kalbėjau, aš siūlau didesnį negu rinkos atlyginimą, du žmonės išėjo. Aš nesakiau, kad, aš sakau, dirb galit kiek norit, ofise nebūtina būt. Susiduokit, aš daviau laisvę, jie nenori laisvės. Jie nori garanto, mažiau, bet stabiliai. Sodros atlyginimas. Sodros atlyginimas, ne, dvėl veikla, per sudėtinga, bet daugiau aš dirbsiu. Ai, ne, man. Mes visi savo likimo kalviai, draugai, visi patys savo likimo gyvenimo kalviai. Ir ką ten sugebat sukonstruoti ar turi? Faktas.
Dar turit. Siūlau konstruoti kažką nuostabaus. Siūlau kurti, statyti, kurti, daryti tai kažką, kas bus wow. Siūlau įsiaiškinti, kokią jūs pačią esate geriausią versiją savęs. Ot man labai įdomu, kokią aš geriausią versiją savęs. Kas yra super Evgenijus? Kas jis yra? Man labai įdomu. Ir aš tą sužinosiu. O kodėl tu pasibaigi darbų tas pokalbis, o kodėl surinka visus 6 žmonės į vieną vietą? Kodėl negalėjai pasidaryti, žinai, pirmą valandą vienas, antrą valandą kitas ir panašiai? Tai ne, veik neturi ką, ar kodėl tu taip turi? Kaip tik aš turiu ką veikti. Draugai, geras klausimas. Todėl, kad aš negaunu atlyginimų už procesą. Visi tiesi personalo vadovai, kurie gauna pinigus už tai, kad jie ateina į darbą ir dirba, o ne už rezultatą. Todėl jiem yra patogu. Nuo 9 iki 10 pas mane su vienu žmogum pokalbis. Nuo 10 iki 11 su kitum. Kažkas netėjo, nu ką valandą dar pačilinu. Tu kad jūs pavilnių nesat nei verslininkai, nesiruošit uždirbti įmonėje pinigų. Aš su 6 iš karto, nes dabar reikėtų 6 valandų, o aš per pusvalandį įsiaiškinau. Tai yra esmė efektyvumas. Todėl aš pasiekiu padarys metus tiek, kad niekas nesapnuoja. Kodėl? Todėl, kad efektyvumas, todėl, kad aš už save dirbu, man niekas nemoka. Ir todėl visiems, kas turi darbuotojų, siūskit juos toli. Ir į save irgi taip pat sukoreguokite, nes jūsgi sukuria tokias sąlygas, kuris gali sėdėti pasislėpę su jūs kompiuterio, nieko nedaryti ir daryti vaizdą, kad dirba. Tai yra, nėra efektyvumo, todėl nesitikėkite, aš dirbu daug. Taip pat tiem, kurie va taip mano, kad atsėdėsiu ir gausiu 500, nu jūs gausit 500. Vieną kartą į Egiptą metus. Sėkmės. Buvo ką tik ir piklai, turbūt matot, kad gražus, bet kiek girdėjau, apie ką kalba žmonės, ne tik tai ir piklai, tai dažniausiai kalba, kaip jie ilsėjosi, kaip jie čilino, kur jie buvo, kur jie važiuos, kur ilsėsis. Kodėl niekas nekalba apie veiklą, apie darbą? Todėl aš kalbu tik apie darbą, tai kas man su manimi gerai kažkas ir man labai patinka tai, ką aš darau. Tada klausimas, kas yra su kitais? Kas yra su kitais, jeigu jis kalba tik tai kaip palsėjo? Nu pasakyk, pagalvokite, pirtyje ar per svečiuose, ar kas nors kalba apie tai, kaip jis dirbo sunkiai? Nu nebent skundžiasi, bet girtis, tai girtis kaip palsėjo, kur buvo, ką matė. Keistas tas pasaulis. Ar mes tikrai darom tai, ką norim? Delegavimas darbų, ten efektyvumas, daug tokių žodžių yra protingų, bet kas paprašau paaiškinti, kas tai yra, arba kaip tai pritaikyti, žmonės pradeda mykčioti. Ir duosiu jums dabar vieną gerą instrumentą, kaip deleguoti darbus. Mes paėmėm, tarkim, žmogų, kuris nedarė kažkos tos veiklos, kurį jūs mokat gerai. Tarkim, jūs nemokate, nu, tarkim, man 100%, 100 balų, kaip tik norite, 100. Nes jūs tą darbą. Ir jūs dabar pasamdot žmogų, kuris tu nedarė, kaip jis darys, kokiu lygiu? Nu, 10 iš 100. Nu, jūs visai aišku, ką? Jūs sakysite, tu nemoki, pasitrauk, aš padarysiu. Ir jūs niekada nepasieksite jokio lygio, niekur neišauksite. Nes, nu, kaip, jūs gyvenas negalite padaryti visko. Dabar, jeigu jūs pasamdysite 10 po 10, irgi gerai nepadarys. Ką jūs darote? Jūs mokinat jį. 20, 30, 50, 80. Ir kas įdomiausia? Kai jūs išeinate tą lygį, kai jūs galite deleguoti kitiems darbus, kai jūs jau galite mokinti, tai yra jūs jau, kaip sakykime, vadovas, lyderis, kaip norite. Šitas žmogus aplenks jūs ir jis darys 120%, dieve mano, laipsnių, kaip norite, bet jis darys geriau už jūs, nes jis darys tik tai. Bet mes čia neturime tos kantrybės mokinti. Tai yra ar santykios iš šeimoje, vaikai, darželį, universitetą, tikimės, kad išauk žmogus. O mes kam jam duoti. Bet čia yra esminis dalykas versle, aplinkoje, darbuose. Mes neturim kantrybės sugrįžti žmogų. Faktas, kad jis darys va tik taip, iš to, kiek jūs mokat. Tai yra faktas. Ir jūs galvojate, nu, nafik ten jį. Kam kankintis, geriau pats padarysiu. Bet jūs turit mokinti ir jis po truputuko išauks ir aplenks jūs. Nes jis darys tik tai, ką jis turi daryti. Štai toks instrumentas ir kito kelio nėra. Nėra kito kelio. Ir tas bandymas ieškoti super žmogaus, geresnį už mane,
aš jau senai susitaikęs ir aš iš vis su mielu noru ir dar man daugiau ir aš stengiuosi imti tik tuos žmonės, kurie nemoka to daryti, ko, ką jie ateina daryti pas mane. Nulis. Man lengviau juos įdėkti teigiamą tą, ką reikia, negu ateina su kažkokia patirtimis ir sako, ne, daroma ne taip ir taip toliau. Klausimas. Tačiau tu kaip tai pasakoji apie šitus procentus atkilimą, nepaminėjai vieno dalyko. Jeigu tas žmogus, kurį mokom, mes nori augti. O, nu tai čia savai aišku, nu tai jeigu nenori saugti, jis į ką? Ate. Ate. Bet šiaip principą naudokite, supraskite, kad tai yra niekaip neįmanoma. Niekaip jūs negausite 120, neįmanoma. Geriausia auginti.